Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai D. Ir jūs, ponia D, norite sužinoti dėl santykių, dėl savo meilės reikalų. Turite ilgą laikį partnerį, su kuriuo bendraujate, tačiau abejojate, ar tai žmogus, su kuriuo norite būti toliau. Ir turite naują draugą. Romanas su kitu žmogumi, taigi patikrinsime. Jūsų klausimai yra, ar tai dabar, kurį sutikote žmogų ir su kuriuo slapta susitikinėjate, tai yra tikrasis jau tas jūsų, kaip sakote, likimo žmogus, ar gal bus ateiti koks nors dar kitas žmogus. Taigi pažiūrėsime visą šitą situaciją, kaip mato kortos. Pirmiausia, pagal stichijas ir gimimo datas, jūsų ponų V, su kuriuo gyvenate, pagal stichijas esate vidutinio suderinamumo, tačiau aš patikrinau ir su kitu žmogumi, irgi lygiai toks pat suderinamumas, tai yra vidutiniškas. Ir su vienu, ir su kitu vyriškiu labai panašus suderinamumai. Nei gerai, nei blogai, tai yra per viduriuką, kaip sakoma, aukso viduriukas. Tai va toks suderinamumas ir dabar žiūrime su draugu, su kuriuo dabar gyvenate. Gerai, su draugu, su kuriuo dabar gyvenate. Ką jisai apie jūs galvoja? Jisai jaučia, kad kažkoks yra kaip atitolimas, tačiau jis laukia kaip ir šanso su jumis toliau būti, kad jūs galbūt taptumėte ar jo žmona, ar kažkaip tai. Jeigu ne, jeigu, sakykime, santykiai toliau nesidėlios, šals, arba jisai irgi pradės jausti, kad jūs juo abejojate, tai jis gali pradėti netgi ir kito šanso ieškoti, nes šiaip tai jo galvoje iškrenta kažkokia tai kita moteris. Kita moteris priklauso žemės stichijai, gražiai išvaizdi, galbūt netgi piniginga. Arba kartais šita korta rodo kaip žmonos statusą. Tai va, jisai galvodamas apie jūs arba laukia šansų. Čia mat, guli, laukia, nieko nedaro, laukia, kada pasitaikys šansas, ar tai jums pasipiršti, ar tai kažkaip tai sustiprintos santykius, ar tai, o gal netgi kurti šeimą ir taip toliau. Tai jisai pasvarsto, nors ne jokių dabar jisai aktyvių veiksmų, savo mintyse neplanuoja, jis tiesiog laukia. Arba irgi kaip ir jūs netmeta šanso galbūt sutikti dar ir kitą damą, jeigu jūs, jam duosite suprasti, kad ten jis jums neypatingai yra įdomus. Dabar kokie yra jo jausmai jums? Seksualinis yra suinteresuotumas, tačiau yra kažkokie tai sunkus jausmai. Toks jausmas, kad jisai supranta, kad santykiuose yra sunkumų ir kad tos santykius jau reikia tempti kaip kokį vežimą į kalną, kad tų santykių nesinori ir numesti, kad tų santykių sunku ir tempti toliau, nes ne viskas patinka, galbūt jau aistra yra sunki, jam patinka su jumis intimus gyvenimas, tačiau galimai jūs jau nebe tokia aistringa, kažkas tokio yra, bet to čia judėjimas, išvykimas, gal jis irgi jūsų laukia ilgisi ir jam irgi trūksta seksualinių santykių, jis dar ir dėl to gali galvoti pradėti apie kitas moteris, jam sunku aistros verda. Taip, toliau. Jausmai vis vien yra, jausmai, emocijos yra iš jo pusės. Tačiau kol kas jam sunku. Dabar šioje situacijoje galbūt sunku, kad jūs taip atsiskyrusi būnate ir gan ilgą laiką. Jo planai dėl jūsų. Na, žiūrėkite, jo planai dėl jūsų yra tikrai. Jisai nebūtų prieš jums, sakykime, pakeisti statusą. Na, čia yra imperatorienė, kaip žmona, imperatorienė, kaip nėščiuoji, kaip vaikas. Jisai galbūt visai ne prieš, jeigu jūs ir lauktumėtės ir taip toliau. Jūs jam patinkate ir jisai norėtų užbaigti vis tiek tą istoriją sėkmingai. Tačiau jisai turi ir kažkokį tai slaptą planą. Kažką tai gudrauja. Va jisai galvoja, arba taip,
Nes jisai irgi, kaip sakoma, matosi ne kvailys, jisai supranta jūsų santykius, supranta bėdas, supranta, kur yra minusai, kur yra pliusai, kas jam ten tinka, patinka ir kas nepatinka. Tai va, arba taip, arba taip, arba laukiamės vaikelio, kuriam šeimą, arba tai kiekvienas pašonėje ieškom kitų partnerių. Taip, toliau žiūriu jūsų pusę. Žiūriu jūsų pusę, kągi jūs galvojate. Jūs galvojate, nežinia apie kurį vyrą jūs galvojate, nes krenta imperatorius, kuris dabar nėra priskirtas nei tam, nei tam vyrui, bet bendrai jūs įsivaizduojate, svajojate galbūt dar apie kažkokį tai vyrą šiaip, įsivaizduojate, kad būtų ten visaip ir jausmingas, ir jums, kaip sakote, skirtas, ir kad jausmai būtų, ir pinigų būtų, ir statusingas būtų, ir patikimas būtų, ir vaikams tėvas geras būtų. Pas jūs mintis yra, kad vis dėlto, reiškia, norėtųsi šitą žmogų, apie kurį dabar kalbam, su kurio gyvenate, jums lyg norėtųsi jį palikti, tačiau esate pastrigus. Nei pirmin, nei atgal. Norite pati išsiaiškinti savo, norite į situaciją pamatyti kitaip. Galbūt todėl užsakyte kortų skaitimą, kad šitą situaciją pamatytumėt kaip žemyn galvą, kaip kitaip į situaciją. Žodžiu, nebenorite būti toj įtampos konflikto zonoj, norite jaustis laisvai, tokia patenkinta, žaisminga, kaip jūs matyti, jaučitės dabar su nauju vyriškiu. Nes toks pastrigimas, matosi, aklavietė. Va čia yra aklavietė ir jūsų pojūtis yra dabar su to žmogumi gyventi, lyg jūs būtumėt pastrigusi. Atrodo, kaip lyg jūs aukotumėte save su to žmogumi gyvendama. Kokie yra jūsų jausmai šitam žmogui? Na, nežinau, kokie jausmai. Žvaigždė daug skaičiuoja į praeitį, daug skaičiuoja į ateitį. O tokios kažkokios svajonės, vizijos, iliuzijos kartais žvaigždė rodo. Pas jūs yra tam tikros svajonės, kažkokie tai tolimi planai. Tolimi vėl planai čia dedasi, bet ir baimės. Matot, du dangaus kūnai. Ir viltis yra, ir baimės dėl ateities. Ir viltis, ir baimės. Ir baimės, kad ir jis gali susirasti kitą, ir baimės, kad ten kitas turi žmoną. Nu, žodžiu, toks pasimetimas visiškas ir toks jausmas, kad čia, reiškia, galbūt netgi, nu, kažkaip tai visą tą turėtų sudėlioti visą situaciją. Tai va tokia, mėnulis, aišku, yra tamsa paslaptis, nors ir žvaigždė yra tamsa paslaptis, tos tamsus paros metas ir viltis. Bet, nu, tokie jausmai, žinot, pas jūs nekonkretus ir atrodo, kad jūs labiau ne logika valdo, o instinktai, pojūčiai kažkokie, tokia pasąmoninga būsena, neramiai kažkaip tai jūs svarstote. Gerai, ko jūs čia bijote? Bijote lyg toliau kartu gyventi, bijote toliau kartu su to žmogum likti, bijote, kad jisai čia gali būti, nu, kažkaip prisibijote su to žmogumi kurti šeimą, kurti, pasilikti jau visam laikui, bijote tiesiog nutarti, kad va tas žmogus galėtų būti jums visam laikui. Gerai, ką jums reikia daryti dėl šito žmogaus? Gražiai bendrauti pagal seną schemą. Korto sako toliau. The lovers, meilės pasirinkimas, reikia padaryti vis dėlto pasirinkimą, kuris jūsų likimą gali stipriai įtakoti, nes likimo ratas krenta. Vis dėlto jums reikia padaryti pasirinkimą. Žiūrėsiu, aišku, ką kortos rodys dėl kito vyruko. Nes padarytas pasirinkimas, žinoma, kad jisai nulems likimą, nes čia yra ir vaikų karta. Jeigu jūs pasiliekate su šito žmogumi ir su juo, tarkim, tenai tuokėtės, vaikus turite, tai aišku, likimo pasukimas jau su tuo žmogumi. Net jūs su juo būsite, nebūsite, jau reiškia, ten gali nuo jo vaikas būti ir taip toliau. Jau likimas yra susietas su tuo žmogumi, nori, nenori. Nors ir dabar jūs ilgai su juo esate ir tai yra vis dėlto ir jis jūsų likimą daug kur įtakojo. Tai va, tai kol kas aš matau problemas jūsų pusėje, ne jo pusėje, bet
yra signalų ir įspėjimų, kad problemos gali prasidėti jo pusėje. Ką tai reiškia? Problemos jums, nes jis gali pradėti žvalgytis irgi į kitas damas. Jeigu jam neužteks dėmesio, meilės, rūpesčio ir tų pačių seksualinių santykių. Jeigu jūs sakote, jūs labai ilgai nebūnate, na, kaip sakyti, rodo, kad seksualumas įspaudžia. Jam norėtųsi intimaus gyvenimo dažnesnio, negu jis yra dabar tarp jūsų. Ir tai aišku santykiams, kaip sakyti, labai didelio pliuso neprideda tokia santykių situacija. Kaip būtų, jeigu jūs su juo pasirinktumėt jį ir toliau su juo gyventumėte? Žiūrėkim, kokia būtų situacija, jeigu jūs šitą žmogų, na, su šito žmogum toliau gyventumėte, kurtumėte šeimą, vaikus galbūt ir taip toliau. Žiūrėsiu. Kaip būtų? Žiūrėkit, jeigu toliau jūs su šito žmogum liekate, tačiau sistemos bendravimo nekeičiate, esate jam šaltoka, ilgai nebūnate namuose, vėl antrą kartą krenta, kad jo galvoje gali apsigyventi tokios svajonės ir toks kaip velniukas lenda vėl dėl seksualinių santykių su kita moterimi. Jam gali trūkti aistros, moteriškumo, paprasčiausiai intimių santykių ir jis ir toliau gali žvalgytis į kitas damas. Čia kol kas yra rodomos tokios kaip paveiksliukai. Gal jisai kokius portalus lys, žiūrės, ieškos galimybių, jeigu jam trūks artumo su jumis. Jo jausmai jums. Nu ir vėl, jis laukia to šansų. Šansų meilės, šansų to gerumo, visko. Ir, žinot, diskusija, kažkoks lenktyniavimas ir gali būti, tokie aršus netgi konfrontacija su juo gali būti. Jisai gali kažkokiu tai irgi priekaištų jums pareikšti ateityje. Ką jis planuoja toliau? Na, jis tikėtųsi su jumis toliau gyventi, tačiau labai jisai prisibijo arba kartais galite vėliau iš jo girdėti priekaištų dėl galimybių, kad jūs galite ateityje susipažinti, sutikti kitus vyriškius. Jis gali prisibijoti to. Jis nenori nieko keisti ir jis nori žinoti. Jis nori aiškumo, jis nori žinoti, jis nenori įtarinėti, nes jisai ateityje prisibijos, pradės kažkoks tai nerimas jį kamuoti, kad jūs iš tikrųjų galite turėti kitus santykius su kitu žmogumi. Kaip jums toliau gyventųsi su juo? Nu, vis tiek atrodo kažkoks tai teisiniai reikalai arba kažkoks tai pagreitintų dokumentų įvykiai. Nu, jūs kažką tai gudrautumėt, jūs dabar gudraujate, turite kitą mylimą į šalia, jūs ir toliau gudrautumėte dėl to, kad jums būtų komfortiška ir patogu. Vat jūs rodo, kad jūs, kaip ir dabar galbūt ir dar kokiu nors istorijų turėtumėte, o galbūt nebenorėtumėte ateityje vis vien su to žmogum gyventi, nes teisminiai tokie dalykai rodomi. Jūs vis tiek viską darytumėt, kad jums būtų komfortabilu. Jūsų jausmai tam žmogui žvalgytumėtės, sektumėt, kokia yra situacija, arba mėgintumėt irgi pasislėpti. Labai atidžiai žiūrėtumėt, labai atidžiai žiūrėtumėt vis dėl to, ar tai su juo geras pasirinkimas šeimai, ar negeras pasirinkimas. Na, žinot, aš pasakysiu taip, ką aš matau. Jeigu jūs mylėtumėt šitą žmogų, tai antrasis žmogus, su kuriuo dabar susitikinėjate, slapta būtų jūsų gyvenime neatsiradęs. Štai ir viskas. Jūs tiesiog šito žmogaus jau nemylite, traukos jausmų nebėra ir todėl
Toliau su juo gyventi, aišku, galima, šeimą kurti galima, bet jokių aistrų, jokių romantinių dalykų, kažkokių gilių, kurie jūs ten neštų ant sparnų, su tuo žmogum nėra. Ką jums daryti? Prisitaikyti, kortos rodo prisitaikyti. Namai, pinigai, tam tikros šeimyninės aplinkybės, ribojimai, tradicijos, reikės naudoti daug jėgos tam, per save kai kur reikės perlipti, bet jūs to nelabai norėsite, tai bus nelengva. Tai va, aš nematau, kad judviejų santykiai su tuo žmogumi kažkaip tai, kažkokie kitokie pasidarytų, arba jūs pradėtų tenkinti, arba ten aistros atsigautų. Ne, to nebus. Gyventi galima, bet deja, prie situacijos reikia taikytis ir aukotis. Na, va šitaip, labai blogai nėra, bet aš matau, jaučiasi iš jūsų ne visiškas pasitenkinimas ir jūs jausitės ne visiškai laiminga, galima sakyti, jūs jau dabar nesijaučiate laiminga. O dabar aš pažiūrėsiu dėl kito vyriškio, su kuriuo jūs slapta susitikinėjate. Dėl kito vyriškio, su kuriuo slapta susitikinėjate. Bet pirmiausia, ką jisai mąsto apie jus, kaip sakote, kaip jis į jus žiūri. Gerai. Jam viskas kol kas dabar patinka, jis devintam danguj laimingas. Laimingas, toks jausmas, kad jūs dalijatės vienas su kitu, jam atrodo, jis atiduoda daug, jūs duoda daug. Nu, tokie mainai, abipusiai mainai energijos, nu, toks smagumas. Reiškia, šventė kasdien atrodo. Smagumas yra, patinka. Reiškia, kelionė, judėjimą rodo, čia keturias lazdas, kaip iš namų judėjimą, arba, reiškia, judėjimas po to stogu, kuriame jūs esate tame judėjime, nu, tokiam specifiniam, sakykim, specifiniai darbiniai aplinkoje, ar ne? Tai jam viskas patinka. Jis yra laimingas ir patenkintas. Taip, jo jausmai kokie yra jums? Įsimylėjęs. Pakilus jausmai, įsimylėjęs yra, tačiau kažko tai prisibijo. Bijo gauti kažkokį vėl gumbą į kaktą, bijo padaryti kažkokią tai klaidą. Matosi, kad jisai praeityje kažkokių tai klaidų yra padaręs. Gal panašiose situacijose yra buvęs, gal jau yra turėjęs už žmonos nugaros tokių, žinote, slaptų moterų mylimųjų. Todėl jisai prisibijo, yra atsargus. Ir kažkokį tai tikslą turi ir yra tokia kaip įtampo ir kažkur lyg skubėtų. Lyg skubėtų įgyvendinti savo svajones ir planus. Vėl iliuzijas tam tikras juda būdu, kol kas žvaigždės kortoje randatės ir įsivaizduojate kažkokias savotiškas iliuzijas. Kol kas pasakysiu taip. Gilios meilės, gilios empatijos, gilaus prisirišimo iš jo pusės jums aš nematau, nėra. Tik tiek, kad aš matau, žinot ką, tokį įsimylėjimą, susižavėjimą, va, geras žodis, susižavėjimas, susižavėjimas. Kokie čia jo planai? Nu, kažkokie tai liūdni planai, kad reikės išsiskirstyti. Jisai jaučia, kad anksčiau ar vėliau reikės išsiskirstyti ir kad tai nėra amžina. Kad deja yra kita moteris, kad deja teisminiai dalykai ir meilės trikampiai. Va, jis tą puikiai susigaudo. Ir kokie yra jo planai dėl jūsų, kokie yra jo planai? Yra kita moteris pas jį, yra meilužė, yra žmona ir esat jūs slapta moteris. Reiškia, pabėgimas iš tradicijų, pabėgimas prie emocijų, pabėgimas iš šeimos, iš santuokos pas jį. Jisai, reiškia, planuoja toliau nuo žmonos lakstyti pas jus. Nuo jūsų pas žmoną, nuo žmonos pas jus, nuo jūsų pas žmoną, nuo žmonos pas jus. Aha. Kol kas, va, toks lakstymas planuose ir jam nesiderina, aišku, tai jisai išspręsti to šiandien nesprendžia ir net nesiruošia spręsti.
Pažiūrėsiu, ką čia jūs, ko jūs laukite. Aha, jūs laukimą jau pradedate laukimo procesą, kad neva galbūt ateityje kažkas susidėliotų. Jūs kantriai laukite, kad kažkokias tarp jūsų rimta sutartis bus. Ir o jūs laukite iš šito žmogaus šanso. Matot, kaip įdomiai susidėlioja. Tas žmogus, kuris su jumis gyvena, laukia su jumis šanso, kad, nu, arba laiko jūs šansų, kad čia jau jūs esat kartu. O jūs laukite iš kito žmogaus šanso. Štai taip. Esate kantriam laukimo procese ir nori, kad tas žmogus būtų jūsų ir tik jūsų. Jūsų jausmai tam žmogui. Žinot, truputėlį yra liūdesio jausmai, apatijos, kad, aišku, šitokia situacija nelabai jums patinka, nors žmogus patinka. Jūs norėtumėte viską perimti į savo rankas, norėtumėte suvaldyti situaciją, norėtumėte, kad truputėlį būtų kitaip, kad būtų taip, kaip norite, aišku, jūs. Na ir norėtumėte sugriauti visą šitą situaciją. Jums nepatinka viskas. Iš tikrųjų, jausmai yra tokie ant griūties ribos, sumaišties. Atrodo, norite griauti anos savo santykius, norite, kad jis šeimą griautų, norite to, norite ano. Nu, visiškas chaosas yra jausmuose, visiškas pasimetimas. Nu, iš tikrųjų, jaučiatės taip prastokai, aš matau, prastokai. Jisai jaučiasi geriau už jūs, jūs prastokai jaučiatės. Nu, visiškas sąmyšis. Mėginate tą vidinį sąmyšį reguliuoti ir labai jau jūs iš anksto ilgitės jo. Atrodo toks jausmas, kad jūs, netgi kai esate su juo, tokia viena atvedviesė jaučiasi ir ilgesys, kad jūs suprantate, kad jisai liks su jumis, bet ne jūsų. Tokie pojūčiai yra ir taip laikas tempiasi. Ką jums daryti dėl jo? Nu, suprasti, kad tai yra linksmybės kompanija. Mirties korta, kad su juo ateities laimingos nebus ir kad tai yra darbiniai reikalai. Darbo mokslo korta, kad nieko nebus. Ar gali būti ilgalaikė laiminga ateitis kartu? Gali būti smagus pasitenkinimai, suprantate, susitikinėjimai. Jūs rodoma esate, bet šeimos nėra rodoma. Jūsų šeimos nėra rodoma. Yra rodoma intimų santykiai ir šeima šalia. Toliau jūsų dar vyrukas ir baimės. Žodžiu, chaotiška situacija. Kol kas aš nematau, kad tas vyrukas būtų pasiruošęs mesti šeimą, pavyzdžiui, dėl jūsų. Situacija problematiška. Net jeigu geriausiu atveju jisai mestų šeimą, ar jūs būtumėt laimingas su juo? Oi, kokia būtų sunki našta. Ar tai todėl, kad jisai turi jau tą naštą vaikų, kažką tokio? Oi, sunku būtų pakeisti likimą. Sunku būtų ir su darbais, įsipainytumėt vėl, turėtumėt vėl taikytis, aiškintis. Ir ateitų vis vien anksčiau ir vėliau pabaiga. Dabar aš pasakysiu taip, ar jums verta kažką čia daryti. Konfliktiška situacija rodo. Aš surinksiu kortas dar kartą, pažiūrėsiu, kaip jisai gyvena su žmona. Kokie ten yra santykiai. Jūs minėjote, kad santykiai ten yra blogi. Gerai, aš pažiūrėsiu, kokie ten iš tikrųjų yra santykiai. Kokie ten iš tikrųjų yra santykiai. Kokie ten iš tikrųjų yra santykiai su žmona. Ką jis mąsto apie žmoną? Įsipareigojimai. Aišku, norėtų, kad būtų kažkas tai ten geriau, tačiau jis jai siunčia irgi romantiškas žinutes. Visai gražias žinutes, jo jausmai yra planai, prisirišimas pagal velnio kortą, vaidyba, kaukė,
trauka ir intimus santykiai, taip pat savotiškas atitolimas, bet yra toks susitarimas, būna ir krizių, ir susipykimų dėl darbo, ir problemų, ir baimių, ir nepasitikėjimų, ir visko, ko tik ten nebūna. Tačiau kol kas yra planas su jie gyventi toliau ir būti tame meilės trikampyje, tokiam kaip Don Juanui. Ką jis darys dėl žmonos, ką planuoja? Žinot, aš pasakysiu taip, jeigu jam tenai šeimoje jau bus neįmanoma gyventi ir kažkas pradės netenkinti, tai kodėlgi ne? Jisai va taip teoriškai, jis dabar nesiruošia, bet teoriškai žiūrint, jisai neatmestų galimybės, sakykime, jeigu ten jau visiškai nesiklostytų santykiai, ieškoti naujos patogios moters. Dabar, ar jisai skirtusi su žmona dėl jūsų? Šitokia jėga, tokia rodo, seksualiniai santykiai, kol kas jisai yra susidomėjęs jumis tik tai dėl seksualinių santykių, dar yra nelaikas, jisai neturi prie jūsų prieraišumo, nėra, nemyli jūsų tiek, kad galėtų keisti iš pagrindų savo gyvenimą, kol kas yra tik didelės aistros ir jis kol kas yra nesuderinama viskas yra, kol kas tam nėra pasiruošęs. Ką žmona galvoja? Žmona kažkiek įtarė, suvokia, kad jis gali būti neištikimas. Štai jinai pati. Jis galvoja ir apie kitas gandamas. Jinai jį seka įtarinėja, stebi. Konfrontacija yra, jinai nenusileidžia. Kad ten būtų kažkokie likę romantiški santykiai irgi nėra. Tačiau yra tam tikri kiti įsipareigojimai, prisirišimai. Vaikai, jos planai dėl jo, jos planai kol kas su juo irgi yra būti. Yra vaikai, toks pasirinkimas, yra situacijos irgi valdymas, pinigai, finansinė taip pat įtaka, išlaikymas ir taip toliau. Dabar surinkus pažiūrėsiu. Pažiūrėsiu, koks būtų jūsų gyvenimas, jeigu jūs su šituo vyru, sakykime, teoriškai, nu, ten, pažiūrėjau, tą mestumėt ir jau pultumėt iš šito vyriškio glėbį ir jau sakytumėt, jau aš visiškai laisva, noriu būti su tavim ir taip toliau, ar tu mane vesi ir mes sukursim šeimą, ką jisai į tai, santokos kortas suvaržyta santoka, jam yra suvaržymų pasirinkti ir viskas. Jo jausmai. Jis nori mėtytis per dvi moteris, jam visai tinka. Taip kortos rodo, kad jam kaip yra dabar, viskas tinka. Jis nieko keisti nenorėtų. Jisai nenorėtų permainų. Jam būtų sunku padaryti permainas kardinales. Jūs. O jums galvas skaudėtų. Tiesiog pavydo scenos įtampa būtų. Jūsų jausmai, jūs lauktumėt šansų, kaip kankinė, kaip tokia, nu, prieraišumas jūsų jau yra prie šito žmogaus, jūs jau prisirišot, jau įsimylėjot, o jis ne. Ką jums daryti? Svarbiausia, jums reikėtų žiūrėti finansus ir sveikatą ir nieko nekeisti, neprarasti to, ką turite ir nesivelti į tokias įtartinas situacijas. Kam jums šitas žmogus yra... Tiksliau, kam jūs šitam žmogui esate reikalinga? Rodo kortos, nu taip, niekam iš esmės. Romantikai tik tai, romantinis riteris tik renta. Tik romantikai ir šitiem fiziniam kontaktam, nes yra kita moteris, teisminiai dalykai, konkurencija ir va paslaptis. Kaip meilužė. Jis šiuo metu traktuoja kaip meilužė ir jam šitie santykiai yra geri ir patogus. Jisai nori būti ir su žmona, ir susitikinėti su jumis. Jam yra šitas idealus variantas. Ir jeigu toliau judu šitaip testumėt santykius, kiek tie santykiai galėtų testis? O, ilgai, tol, kol būtų smagu. Ilgai, kol būtų smagu. Ir ilgesys būtų, vėl susitinkat, vėl gerai, bet iš esmės savo gyvenimų nekeistumėt. Tai taip galėtumėt toliau susitikinėti.
Dabar aš pažiūrėsiu dar, ar galbūt yra, ar sutiktumėt dar kokį nors ateikti kitą vyruką. Jeigu jūs ieškotumėt, ar sutiktumėt dar kažkokį kitą vyruką. Na, žinot, kortos rodo kažkokį nusivylimą, galbūt sutiktumėt, kurie jums netinka. Jeigu vat, jei užmanimas sutikti vyrą staigiam šeimos kūrimui, tai prastas užmanimas, rodo romantiką, tik tai senas romantinės schemas, smagias pažintis, seksualinius ryšius, smagius, bet rodo ir gudravimą. Jūs norite visko greičiau, norėtumėt oficialiai. O jis norėtų pasimatymų ir aistrų, vat pagal velnio kortą, viltis ir baimės. Romantiški santykiai būtų taip, be problemų, kom viskas baigtųsi nuliūdimu. Jeigu jūs eitumėt dar su kažkokiu vyriškiu nauju į pasimatymą, į santykius, rodo tam tikrus nusivylimus, nes neitų išvystyti santykių iki to, kad būtų laimingas šeimyninis gyvenimas. Aš šį kortą žiūrėjau ne visam gyvenimui, iki metų laikotarpio. Tai vat, iki metų laikotarpio neįtų išvystyti patikimų ilgalaikių santykių. Sutiktumėt daug romantiškų žmonių, seksualių, gražių, aktyvių, tačiau neišeitų pasiekti tos harmonijos, kai jūdu galėtumėt sukurti šeimą. Koks jums kortų patarimas yra? Nebesivadovauti tiek daug jausmais, daryti loginį kažkokį tai sprendimą. Dėl santykių kūrimo užuomina yra. Dėl oficialumo. Pasirinkimas. Padaryti rimtą pasirinkimą, kuris būtų naudingas. Ir permainas jums sako, kažką reikia palaidoti. Padaryti pasirinkimą ir palaidoti kažkokią tai praeitį, kas jau buvo. O turi būti naujas likimo ratas pradėtas sukti, nes va toj košiai, kokioj esate dabar, tai tas nieko neduos. Reikia padaryti sprendimą, padaryti pasirinkimą. Arba, arba. Dėl to vyriškio, su kuriuo gyvenate, viskas yra neblogai, bet dėja jūs negalite jo taip mylėti, kaip jis galbūt būtų vertas. O šitas, su kuriuo dabar susitikinėjate, jam tinka šita sistema, kaip dabar jis nenori mesti vienos šeimos ir kurti staiga su jumis kitos šeimos. Jis to nenori. Va, o staiga su kitu sukurti laimingus santykius, kurie nuvestų prie šeimos, vėl įrodoma yra sudėtinga. Tai yra naujas kelias, arba jums reikia pasižiūrėti, kaip atsargiai kurti santykius, neskubėti, kad neturėti vėl tam tikrų praradimų ir nusivylimų. Todėl baigdama aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų, loginių, ne tik jausmais, jausmas turi derėti su logika. Ir pasirinkimų, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.